Na ir pradėsim surinkimą po biškį. Dabar pabandysim prahoninguoti šiek tiek cilindrus. Turim čia tokį primityviausią aparatą honingavimui. Kaip jis čia veikia? Tai gaunasi šitai iš apačiai išsiskečia, žodžiu, čia pasireguliuoja. Tada jis čia įsideda, sukasi ant drėlės lėtų greičiu. Na čia aišku ant kompo šiaip jau ten staklių įdėta būna ir labai fainai, kad pasidarytų, bet mes čia aišku neturim, tai žodžiu darysim su ranka. Tai žodžiu, drėlė labai lėtų greičiu sukasi ir greitai aukštyn žemyn mes stumdom, kad gautųsi toksai smagus suraižymas honingu. Taigi darysim taip, kaip nėra patartina. Darysim viską mašinoje, aišku, čia reiktų įsardyti bloką, viską, kad patogiai ir panašiai. Ir šiaip taip nieks nedaro, bet mes tai padarysim viską vietoj, čia ant vietos, nes tai yra geriau negu nieko. Aišku, nu čia nelabai kar susifeilim gali. Taigi, su VD40 supurškėmės biškį šituos iš šepetėlius ir cilindrus, kad lubrikuot tą visą procesą. Čia dabar gausis, kad šis mins kaip škūrkė, tik tai, kad čia mes taip tų lygiai nuims. Ir dabar kame esmė, tai kad reikia. Iškiai atsistosim, man blokų mes, kur irgi nereikia daryti, bet nieko to. Pabandykim šitą procesiuką padaryti. Taip. Ir ką mes čia turime? Manau, čia tiek, kiek čia išėjo, tai bus viskas čia gerai. Jau sakant, kaip ir jau kelis kart, ne kartą sakiau, aš vis šitą darant variklį, aš čia dabar darau. Tai yra geriau negu nieko. Rankos neklausau. Na va, taigi pripažinsiu, kad kažkaip biškį gaidiškai čia gaunasi palyginus, bet kai originaliai va šitai va, be jokio honingo, tai yra tikrai geriau šitaip, nes mūsų žiedai jau turės kaip prisidirbti. Finalinis variantas visai pusivelnio, sakyčiau. Dabar laikas žiedų tarpelius padaryti vienodus ir tinkamus, kad nebūtų čia variantų, nes kai su tais rusiškais ir plus dar čia turba ant neturbavo variklio, tai reikia paskaičiuoti biškį tuos tarpelius, kad svarbiausia, kad nebūtų per maži tarpeliai. Taigi štai mūsų yra šviežiai supresuoti nauji stūmokliai į vietas, galima sakyti, supresuoti. Ir kaip ir viskas būtų gerai, tik tai du dalykai nelabai man patinka. Vienas dalykas, kuris nėra gerai realiai. Tai pavyzdžiui, šitas vat, pirštas biškis standokai stovi, kai matau tuo, jis stovi pasviręs ir nenori nusvirti iki galo. Tai yra negerai, reiškia, stringa pirštas mūsų tikrai per daug. O šiaip turi būti laisvai, va, kai šitas va. Tai va, šitas vienintelis toksai biškį standokai stovintis, ką tai reiškia, tai kad gali būti, kai užvesim, kad žodžiu, tai varys, kadangi standokai yra, dar jeigu pakais, pasiplės metalas ne tas, kuris reikia, tai tada dar standžiau pasidarys, tada užvels, užstriks kažkas, tai bus pokšt po pokšt ir bus negerai. Na bet ką, žiūrėsim kaip bus, nes kitas variantas yra, kad prisidirbs. Tai šiaip jau žodžiu suginėsi, aišku, nesiaubingai tikrai, čia kai matau, čia tikrai nereiktų daug jėgos, bet per standžiai, kad būtų ledas. Žodžiu, tikėkimės viskas bus gerai ir šiaip jau turėtų būti gerai, nes vienas dalykas dar, kad pirmiausia, kaista stumoklis, o kai stumoklis kaista, visas čia tas aliumas kaista, plečiasi ir gaunasi atlaisvėja tas pirštas ir tada jau lengvai čia vaikščiaus, kai bus įkaitęs stumoklis. Aišku, paskui po kurio laiko ir pirštas pradeda kaist, bet pirmiau stumoklis, tai tada jis reiškia, kad jis pasisplečia ir lengviau turi tas, žodžiu, čia viskas palaisvėti. Nes jeigu būtų atvirkščiai, tarkim, pirštas pakaistų pirmiau, tada nuo piršto kaistų stumoklis ar kažkas panašaus. Tada pirštas pasiplečia, tada dar standžiau pasidaro ir gali užstrikti, užvelti ir panašiai. Dar vienas dalykas tai, kad kažkodėl tai švaistiklius sudėjo, nu, tiksliau vieną teisingai taip, kaip ir buvo seniau, o kitą atvirkščiai. Čia, kaip matote, yra šiek tiek skirtumėlis. Tu čia, nu, ta prasme, paprasčiausiai, čia tarpelis toks, čia didesnis, čia mažesnis, jisai tas skylė centrai yra šiek tiek išcentruota. Na, čia yra, žodžiu, priežastis tam, kad būtų ten geriau ir panašiai, kad to lygiau viskas dėl tų, žodžiu, tas jėgų pasiskirstimas. Tai esmė, kad šitus švaistiklius tris apvertė aukštyn kojom pagal šitus žiūrint ir vienas taip kaip anksčiau buvo, kadangi aš čia buvau pasižymėjęs, kelinto yra cilindruotas švaistiklis. Taigi ką reiškia, tai dabar, kad trys turės žiūrėti atvirkščiai tie mano skaičiukai pažymėti, o vienas turės žiūrėti taip, kaip ir buvau pažymėjęs.
Tai jeigu šitie yra švaistikliai simetriški, tai čia kaip ir jokio skirtumo. Nebent tu nekeiti indiklų, kaip kad aš, pavyzdžiui, nekeičiu indiklų. Tai, nu, reiškia, jiems reiks antrą kartą prisidirbti. Na, čia nėra gerai, bet blogai irgi neturėtų būti tikrai. Kadangi nors ir į tą pačią vietą, nors ir taip pat įdėtum viską, žodžiu, susuktum tą švaistiklį, vis tiek tas indiklas šiek tiek ne taip atsistos į vietą ir jis turės iš naujo prisidirbti. Aišku, ne 100%, kaip dabar turės iš naujo 100% prisidirbti, bet vis tiek turėtų. Ir tuo labiau, kad alkūninis gražus, visas paviršius, viskas tvarkoja, tai čia to prisidirbimo labai nedaug turėtų būti ir, žodžiu, viskas čia bus gerai. Taigi pagal tokią vieną žiedų tarpelių gaminimo lentelę, ten žodžiu priklausančią nuo to, ką mes ten darom tam varikliui, tai paskaičiau šitam žiguliui, kad gaunasi tarpeliai praktiškai visi nuo pirmo žiedo iki tepalinio žiedo 0,4 mm. Taigi pirmam cilindre matom, kad lenda kuo puikiausiai, antram lenda kuo puikiausiai, trečiam lenda kuo puikiausiai. Irgi lenda kuo puikiausiai. Ir galiu pasakyti, kad grinai taip lenda. Nu, gerai, ketvirtam ir trečiam tai lenda grinai, grinai tip top, taip kaip ir reikia. Taip kad turbina jisai ready yra šitas variklis. Ai, nors šitas vos vos didesnis gal dar tarpelis. Nu, žodžiu, visuose yra vos vos didesnis tarpelis dar per mikro. Taip kad rusai numatę yra turbina dėti visgi žiguliui. Kalbant apie tepalinį, tai va jau čia tarpelis yra žymiai mažesnis kažkodėl tais. Man jau pagal tą visą, tai rodo, kad turi būti irgi 40. 0,4 tiksliau. Bet čia tas yra žiedas toks įdomus, nors realiai visi tie žiedai įdomus, taip vadinami. Nu, žodžiu, padarysim kaip pagal tą taisyklę ir manau bus viskas tikrai gerai. Taigi pasiimam dildukę, kai išimį tą tarpą suspausim, taip ir aukštyn žemyn slankiosim, taip ir tą tarpą sumažinsim, tiksliau padidinsim. Nu va, ir lenda. Turiu naujas tarpininkės, supurkšim su variu. Štai ir supurškim. Bloką nusigramdėm su britvute dar ir paskui su švitriniu praėjom. Paskui išdedant tarpinę dar nusiriepalinsim. Ketvirtas jau vietose. Štai ir visi viduje, dabar jau galima apačią surinkti pilnai kartą ir jį užmesti. Dar vienas kritinis dalykas, išsipučiam vandenį ir visą kitą brudą iš sriegių galvos varžtų. Tarpinėlį vietoje ir manau jau mes greitai visą dėsim galvutę, tiksliau praktiškai jau dabar dėsim. Čia beje nenupurškiau, nu ne tai kad specialiai nenupurškiau, bet tiesiog su ranka laikiau ir ten nenorėjau pirštų apsipurkšt. Tai paprasčiausiai šitoje vietoje, nu viena per kitaip nėra reikalų kaip ir purkšt. Čia pagrindė dėl šitų vietų, kur ta prasme kompresija visa vyksta, kad pagerintų tą sukibimą, taip sakant. Galbūt jį nuriebalintą galim jau kaip ir dėti. Pasistatym degimą, dar reikia užveržti velenėlį ir įdėti į tempėją. Grandinės, nes, nu, žodžiu, šitas galas laisvas, šitas įtemptas, kadangi čia, nu, tas pats degimo reikalas vyksta, o šitam krašte vyksta tik įtempimas grandinės. Čia degimas statusi, tai sakyčiau visai paprastai. Čia vienas būna gaidžiukai turi susilainint.
Ant veleno, tai va šitas brūkšnys ir šitas ilgesnis brūkšnys. Taip pat čia paskui mes žiūrėsim su stroboskopu uždegimų kampą statysim. O aš buvau naivus ir galvojau, kad čia hidraulinis įtempėjas grandinis. Pasirodo, kad jisai ne hidraulinis yra. Čia jo principas toksai. Paėmė tu jį, įsukį į vietą, čia tas pimpukas išlenda, o tas pimpukas fiksuojasi po to. Fiksuoja jį šitas. Čia tokia kaip veržlė. Ja, kai užverži, šitas žodžiu susispaudžia šitos sienelės, suspaudžia pimpuką ir jam nereidžia niekur pajudėti. Kitaip sakant, jeigu jau reikia patemt grandinę, atleidi varščiuką, priverži varščiuką ir tu jau ją patempęs. Gal čia dar yra kažkoks hidraulinis velnis, nes čia va kažkokia tai taka yra tepalų, bet nežinau. Na ir pagaliau sureguliavom voštuvus, šitas reguliavimas toksai, sakyčiau, durnas. Nes ir tas korometlas vartytis gali visai, ten turi per visą plokštumą su tuo šitu tarpu mačiu pralėkti. Žodžiu, nu žodžiu, užsiknisom biškį, bet sureguliavom ir atrodo viskas dabar gerai. Tai kaip ir turbūt dėsim dangtelį ir toliau viskas, apsirinkčia dirželis, radiatorius ir tada išmetimų kolektoriai, saukia turbinos ir panašiai. Dusliuką dar vadinamą downpipe ir tada pastatėm dar šitą trampliorių, jeigu neklystus, taip vadinasi. Jisai, žodžiu, dabar gaunasi, kad pastatai variklį taip kaip degimą statant ant to, nu, nežinau, net lietuviškai, žodžiu, top dead center. Velenėlis ten ant tos mietkės stovi, žodžiu, nu, yra velenas, jei ant mietkės to stovi. Ir tada ši čia gaunasi, kad trampliorius turi žiūrėti į pirmą cilindrą tiesiai. Tiesų tiesiausiai, baisiausiai. Žodžiu, mes čia taip jį pastatėm. Tai čia yra taip pastatymas yra užvedimui tik tai. Ir paskui jau su stroboskopu mes nustatysim jį tiksliai. Atleisim tą varščiuką, žodžiu, ir sukinėsim į vieną ar į kitą pusę. Priklausomai ar ankstint, ar vėlint reikės. Tas stroboskopas kaip veikia, tai jisai mirktelna tada, kai kibirkštį duoda į pirmą cilindrą. O mirktel turi, ta prasme, kai mirktelna, tai mes pamatom, kad šitas kantukas yra tiesta vieta tuo momentu, kai mirktelna, jisai būna tiesta vieta, vat grinai ties tuo degimo statymo vieta, žodžiu, kai cilindras pirmas apačiam viršui. Tai kai sukiojamės tą trampliorių, keičiasi, kada kibirkštį paduoda, jeigu anksčiau paduoda, tai tada mes matom, kad šitas brūkšniukas būna šičia, kai mirktelna, jeigu vėliau pastatom, tai tada jisai būna toliau. Nu, jei aš čia pagal laikrodžio rodiklę, kaip sukasi, tarkim šičia, tai tada reiškia, kad mums reikia paankstint. Taigi čia, žodžiu, pasiankstina šitą pusę sukant, o pasivėlina į šitą. Tiksliau sakant, jeigu mirktelna ir matom, kad tas brūkšniukas yra aukščiau. Nu, žodžiu. Tai va, to dabar pirmiausia dar reiks prasukti be žvakių, kad tepalą atvarytų ir tokią mini apkatkę padaryti, supranti. O tada susuksim žvakės ir bandysim kurt. Pamodino mūsų turbinos lygį. Dabar jisai bus žymiai mažesnis. Užmetėm dvi spiruoklės čia, žodžiu, principė kaip klyjo. Kaip čia veikia, kodėl veikia? Tai už tai, kad čia yra, pavyzdžiui, nu, tos vėstgeitos ir nuodos ir jisai. Ir jame yra spiruoklė, kuri laiko uždarytą vėstgeitą. Ir kai čia sukelia pakankamas lėgį, kad pastumtų tą spiruoklę, tai yra tas lėgis susikelia, nu, ten, žodžiu, eina žurnelį iš šito solenoido į tiesiog į čia, kur pučia turbina. Tai tarkim, ten, žodžiu, vieną barą užpučia, čia šitas prie vieno baro jau tas spiruoklė pradeda spaustis. Tada pradeda šelę stumti, atsidaro vėstgeitas ir pradeda pro šoną išmetimo dujas ne pro turbiną, o pro šoną jas išmest, kad turbinos labiau daugiau nesuktų, daugiau jinai nepūstų. Tai dabar ką mes padarėm, tai užmetėm čia spiruoklės, tai kadangi čia stipri spiruoklė, čia dar dvi tokios neblogus spiruoklės, tada gaunasi, kad tą spiruoklę šitą stiprią susilpnina.
Jei dabar yra žymiai lengviau važinėti. Taip kad čia reikia žymiai mažesnį slėgį užtenka sukelt, kad jau pradėtų atsidarinėti visgėtis ir išmetinėti pro šoną. Taip kad žiūrėsim, čia dabar jaučiu visai, tiksliau, nu čia visai nedaug pūs, net nežinau kiek žodžių žiūrėsim, bet spėju, kad reiks vieną spiroklę numesti. O gal jis nesuks? Taip pat atjungiam, čia dar nepajungia, aišku, žvakių, užsuktų žvakės, kad lengvai suktųsi variklis savo, netajėtų jokių ten pasipriešinimų ir kad dujų neduotų taip pat padaryti. Nagi, starterį. Kumas gal bus lavonas? Panašu, kad jo. Pabandom dar kartą, panašu, kad nebuvo kontakto anakumu. Ir vėl vis tiek dingo, žodžiu. Einu priveržti klemas, manau bus gera idėja. Taigi pasirodo ne anakumu, o ten, kur masę buvo prie kėbulo prisukęs, ten, žodžiu, korozija ir panašiai. Ir dabar turėtų jau būti gerai viskas tikrai. Pasukim kelis ratus. Puiku, kol kas viskas atrodo neblogai. Variklis neužstrigo, tai mes esam labai laimingi už tai. Ar manau dar kartelį taip pat padarom, o tada jau kursim. Dar kartą trumpai prasukam su žvakėm, vis dar be dujų, pažiūrėti ar kompresija yra, tiksliau paklausyti. Nu, iš garsų kompresija nebloga ir akumas nelabai geras. Ir vėl su tamase problemus. Taigi čia kažkas labai nirtingai žaižaruoja žiežirbom. Nelabai, na, pasirodo, čia jau pajudinau, iš karto atsirado. Smeik, kad čia nebus kontakto, kai džiuko šitas blema. Gerai, bandom kurt. Bandė kurtis, bet diškiekumas per lietai suko, kaip sugaudom. Įmetėm rimtesnį akumą, dabar jau tikrai turi gaidžiukas kurtis. Nelabai kažkodė, nelabai, gal gaziukų reikėtų. Gerai, šitas akumas irgi gaidys. Ką mums šimtinis akumas pasakys? Man atrodo, žinau. Atsukau veleną aš ant aukščiausios padėties, bet velenėlis spėjų buvo ratą persisukęs į kitą pusę, tai reikia perstatyti trampliorių 180 laipsnių. Spėjau, kad tai bus. Prašau. Na, dujas išjungęs buvau. Bet galiu pasakyti ir sustoja jisai greitai. Kažkas tai tikrai čia biškį sunkiai sukasi, man atrodo. Bet kol kas seks, vėl tikėkime, kad iš čia neužklylins kažko, tai reikia neskubėti su šitais žiguliniais reikalais.
Taigi padarėm kelius tokius užkūrimus, padirbinimus nedidelius, nekeliam apsukų aukštai, kadangi ten tas, vat, kaip pavyzdžiui, pirštukas tas vat, stūmoklio vienas taip nelabai lengvai lankstysi, tai vat, dėl tų visokių tokių kitokių dalykų, tai kelis kartus žvedžiau ten, žodžiu, palaikiau, užgesinau, pažiūrėjau, ar velenas lengvai sukasi, nu, ar variklis lengvai sukasi, tada vėl užkūriau vėl. Ir taip kelis kartus atrodo viskas gerai, dirba, taip sakant, tyliai tų grandinių visokių barškėjimų nesigirdė, aišku, kadangi jau mes tą dalyką storkim. Ir šiaip, atrodo, kad viskas turi būti gerai. Tai dabar tą tokią apkatkę kaip ir padaryčia jam, pavirbint, prasup kelis ratukus, kol čia galima bus spustelt. Let's take a little ride. Sėdėjom savo akumą seną įvadinus. O dabar norėčiau padėkoti rėmėjai, pirotechnikos ir fejerverkų parduotuvėj pyroman.lt. Ir tu matai, toks šventinis sutapimas panaudoja kodą mėgstu BMW, gausi 10% nuolaidą visoms prekėms. Moving out of focus, taking out my energy, yeah. How could I not notice that you became an enemy?